Tai va, mano gal kolekcionavimo istorija atėjo ne nuo mano valios, sakykim. Man pirmo modeliuką padovanojo turbūt mini pasauliui švenčiant 1 ar 2 gimtadienį. Ir tada aš neįvertinau tos dovanos vertės. O globaliau kolekcionavimas mane užkabino, čia toks neteisingas lietuviškas galbūt žodis, bet 2009 metais, kai aš pirmą kartą apsilankiau Štutgarto automobilių muziejuje, nes kaip mes visi berniukai neišlipę iš smėlio dėžės, žaidžiam su mašinytėm, tai tas įvairiom formom pasireiškia vyrams ir vėlesnių gyvenimo metu. Tai 2009 metais aš, būdamas Štutgarto muziejuje, nupirkau 770K modelį, šarvuotą buvusi Hitlerio automobilį. Ir kadangi mes važiavom su Mercedes-Benz klubu, lankėm Singelfingeno centrinę Mercedes gamyklą, lankėm sandėlius, tuo metu lankėm Brabuso tuningo kompaniją. Ir įsigijus tą modeliuką, vėliau buvo nepažįstamų žmonių už stalo po visų mūsų ekskursijų, reiškiasi, valgant vokišką dešrą su vokišku alum. Labai buvo įdomus toks įvykis, kad šnekant, kad aš nupirkau 770K, vienas klubo narys nustebęs paklausė, su kokia logistikos kompanija, kaip aš įgamesiu į Lietuvą ir kaip čia, žinai, jis žinai, kad sudarė toks imidžas, kad čia tiek turtingas žmogus, kad galėjau aš nupirkti tokį automobilį, bet labai buvo daug juoko, kai pasakė, kad tas automobilis yra 1:18 masteliu. Tai kolekcionavimas tada startavo nuo to, sakykime, pirmo modeliuko ir grįžus, draugai kelis padovanojo, kelis aš dar grįžęs 6 nupirkau, tai buvo keli modeliukai, nuo kurio buvo startas visai kolekcijai. Tai kiek metų dabar? Tai dabar būtų 17 metų.